Turbūt matėte, yra tokia grupuotė, kuri sako, kad reikia kelti ne Ukrainos, o Lietuvos vėliavą. Oi, šitie, dabar sakysiu labai negražiai, šitie mūsų vatnikai, savaitskai, panašiai, kokie ten nebebūtų, kokie reikšmingi realiai yra šio vietai yra nulis. Jie nori tiesiog pasidyti savo PR ir tuo pačiu būt naudingi Rusijai. Čia labai jau negražiai sakau, bet tiesiog aš matau tą visą, biškį jaukingą, biškį grūdų, patriotai. Kas čia patriotas, čia esu aš, atsiprašau šioj vietoj. Ir turim tą, bet čia marginalai, nieko.